mano, meilė su tavim. Faina, faina su tavim, tavo glėbėje. Ir žinok, man bus faina visada, mano meilė visada, kol esi šalia. Aš Žilvinas Zvagulis. Ir aš Irena Starošaitė. Kviečiame visus į mūsų koncertą. Šį penktadienį didžiojo parapijos salėje 9 valandą, nevėluokit. Ir taip pat žiūrėkite Los Angeles LTTV, LALT.TV. Viso gero, iki.